Rytinė arbata ir aš gamtoje. Kai norisi laisvai, nevaržomai, giliai kvėpuoti, išeikime į mišką, būkime arčiau gamtos. Ką te greunat? Ką te greunat, ką pasakiau? Nusikalteliai, policijai priduosiu. Ateik padės geriau. Policijai priduosiu. Eina, pažiūrėsime, ką ten daro. Kai slidumas? Viskas gerai? Jo, jo. Žiūrėk, enduristai susirinko. Enduro, enduro, enduro. Visada. Nesprantu, kur downhillas? Ir vėl enduro. Dar su gertuvė, žiūrėk, atsigerti. O, kaukę nusiemiai? Nu. Ir vėl tu stai savo parašais. Eik tu, Davi, kur? Eik tu, parašysite tu. Ką pili? Alhažas didysis atvarė. Tas, jisai vaikšto su su samagonke, žiūrėk, vaikšto. Aš taip visu iš karto, va, kenksminga, tai vis normaliai nusidėsim. Jeigu ne nuo koronos, tai vieno šito, ne? Žiūrėk, ir putikų yra. Jo, batus pasikeičiam. Bet vis tiek... Ko su kaukė? Nes iš World Cup'o, tai... Ai, reklamuoji, kur buvai, ne? Tai vienintelis, taip tis visiškai... Tai gerai, dama. Raideris, sveikas. Mūsų žaibą. O, halo. Tiksliau, kur galvoji, kad ne, ne? Mintė, kai senis šaltis, barzdavus jau gynės. Bet graži. Graži, je. Jie, geriau, ne, barzda? O to, ką keparėtas? Dabar jis. Jintutė. Robi, robi, robi. Ką čia geri? Jis ne tas gyrims palauk, čia. Kygelį, kygelį. O, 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 o. Mano teisingas pasirinkimas. O, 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 o. Tinka. Ramai, a čia ką palikai, pimpaliuką? A palikai fitiliuką? A čia bėgs kraniukas? A? O, labai dumėje. Visi nori papūsus kylę. Pūs, pūs, da, pūs, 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 tik tai davai. Pūs, tai žiūrėk, gesta, gesta, pūs. Pūsk, pūsk, pūsk! Dar trūksta, mileriuk, varyk! Rodi, kokius plaučius turi! O, žiūrėk, žiūrėk, ugnis pradėjo kažką darytis. Oi, tu didyris! Ilja, ką darėjai? Sieną važiavai. A kur įvažiavai? Žiūrėk, inspektorius atvarė. A tu tikrai mišką atvarėjai, Deni? Ne, ne. Opa! Nesulaužyk, ne? Oi! Skečiai. Greičio turėjai, reikėjo varyt. Ai, da, viskai prisibijau. Targaintą parvaro! Wow! Nu parodi, kad ten sudėjęs per akinis. Nu parodi. O, o, jie, krasava. Yeah.
Lenkijoje. Žiūrėk, ką trauki? Nežinau, čia kažką LDSF'as davė mūsų geriausi draugai. Negalima niekur važiuoti. Ką? Negalima važiuoti. Šitą sezoną jau baigėsi. Gali purvinti, kiek nori, man rodos. Dabar turėsi krešint būtinai. Nu, žiūrėk, dabar tas varysi. O, žiūrėk. Ne, tam jiems nekas sužadėjau. Nes mes turim uždėti, nes kitaip negalioja. Integruotas apsaugos. Nu, kai vartininko. Opa. Opa. LT Champions. Nice, nice. Ačiū. Ko toks susikuklinės? Nebežino, tipo, prigavom. Netri žodžių? Netikėtai prigavom. Neturėjo kalbos pasiruošęs. Ačiū.